pirmadienį į Alytaus jaunimo centrą atvyko mažieji alytiškiai, jų tėveliai ir netgi seneliai. Čia pirmą kartą organizuota šventė skanios kalėdos. Šventės metu buvo galima ne tik paskanauti saldumynų, bet ir pasivaržyti. Vyko kalėdinės dainos konkursas, kalėdinio žaisliuko ir gražiausiai dekoruoto meduolio konkursai. Tai pirmas tokio pobūdžio renginys, kuriame galėjo dalyvauti ir vaikas, ir garbaus amžiaus sulaukęs alytiškis. Renginyje galėjo dalyvauti visi norintys alytiškiai, kadangi šito renginio tikslas ir yra suburti visą Alytaus miesto bendruomenę, nes dažniausiai renginiai yra organizuojami skaidant į tikslinės grupės, tai jaunimui, mokiniams, vaikučiams, seneliams, senjorams. Na, o šio renginio tikslas ir buvo sukviesti visą Alytaus miesto bendruomenę. Vyko kalėdinės dirbtuvėlės, kūrybinės dirbtuvėlės ir vaikučiai gamino kalėdinius žaisliukus, kuriuos gali parsinešti namo, ir taip pat dekoravo meduolius gražiai, žaismingai. Na ir iš tiesų, nuo pat renginio pradžios jau meduolių praktiškai nebeliko, nes visi labai norėjo gražiai pasipuošti ir žinoma paskanauti. Vienareikšmiškai meduolių tikrai reikės kepti daugiau, todėl kad vaikams saldumynai yra patys svarbiausia ir jaunimo iniciatyva skanios kalėdos iš tikrųjų matos, kad jų reikia dar skanesnių, jų reikia dar gausesnių ir galbūt jau kaip apskritojo stalo pirmininkė kažkokią viltį išreiškė, galbūt tas renginys taps tradicinis, kuo tikrai labai džiaugiamės ir tikrai labai lauksime visuomet. Dėl galimybės įrašyti kūrinį profesionalioje garso įrašų studijoje Vilniuje varžėsi muzikantai. Komisija geriausiai įvertino merginų grupę Berėmų, kuri atliko savo kūrybos dainą Gaudyk mane. Tiesa, merginos dar nenusprendė, ar šią dainą įrašinė studijoje, ar pasirinks kitą kūrinį. Tikėtis, nu tai... Visą laiką teikimės laimėti. Taip, o dar koks kūrinys bus, tai tiksliai nežinom. Mažieji alytiškiai varžėsi ir gražiausio žaisliuko konkurse. Jį renginio metu turėjo pagaminti savo rankomis. Norinčių dalyvauti kalėdinio žaisliuko konkurse buvo labai daug, kai tik paskelbėm registraciją užplūdo vaikučiai ir labai noriai dalyvavo ir iš tiesų išrinkome 3 geriausius nugalėtus, jie laimėjo šaunius prizus. Na, o kalbant apie kalėdinės dainos konkursą, tai šis konkursas buvo skirtas visiems norintiems, bet dalyvavo Alytaus jaunimas, Alytaus muzikantai ir taip pat laimėjo nuostabius prizus, mano nuomonė, tai laimėjo profesionalų įrašą profesionalioje studijoje Vilniuje. Šventės dalyvius linksmino Alytaus jaunimo centro kolektyvai, renginį organizavo Alytaus visuomeninių jaunimo organizacijų sąjunga apskritasis stalas. Vaikų rankomis pagaminti žaisliukai bus išdalinti Alytuje veikiančioms įmonėms ir organizacijoms.